Tai kiek laiko ūkininkaujat? Šiaip savęs ūkininkė labai didelė nelaikau, nes visus ūkio darbus už ūkininkavimą yra atsakingas mano vyras. O taip, kad mes nuo metų esam susituokę, taip kad galiu pavadinti, kad labai trumpai, tik metus. Bet padeda tūkija kažkiek? Kažkiek padedu. Vyras daugiausiai daro, aš po jo patvarkau. Ir ar didelis jūsų vyro ūkis? Lyginant su mūsų krašto ūkiais, pasakyčiau, toks vidutiniškas, gal toks ir nedidukas, nes yra, kur žmonės turi ir 50 hektarų žemės, taip kad dar toli mums iki to. Ką auginat, ką pardavinėjat? Vyras užsiima pieno produkciją. Taip, kad galima sakyti, kad parduodam pieną. Aišku, yra šiek tiek galvijų, bet nepriskaičiuotau prie didelių pardavimų. O auginam tai ir galima sakyti įvairūs javai, kaip matot, už mūsų yra ir kukurūzai. Na ir pagrindė pievos. Na ir daržai. Ir kaip jūs manot, kas pelningiausia iš visų šitų dalykų? Nelabai sunku man atsakyti šį klausimą, nes iš tiesų aš tuo nelabai domiuosi, bet kiek žiūrint iš šono, tai su pieno produkcija yra neblogai ir manau, kad visi, kurie tuo užsiima, tuo verčiasi, yra gan gerai. Taip sakot, verta žmonėms truputį kartais susimastyti apie tokią profesiją, jeigu taip galima pavadinti, ūkininko. Ūkininko tai ir yra būtent profesija, tik tais turbūt ne visi yra pripratę arba dar tik mokomės sakyti, kad ūkininkas yra profesija. Nes ūkininkaut reikia mokėti ir sugebėti ir reikia daug mąstyti, kad gerai iš to verstis. Gerai tuo verstis. O kaip jums pats gyvenimas kaime? Ar patinka? Aš kaimo niekada nesiskundžiau, nes aš esu pati iš kaimo, iš kito, tolimesnio pavadinkim. Ir man kaimas visada buvo prie širdies. Galbūt kelerius metus teko pagyventi mieste, bet aišku, ten irgi yra savotiškas žavesys, kitokia aplinka, bet kaimas turbūt nuramina. Ir kaime galbūt paprasčiau arba maloniau gyvent, sakyčiau. Taip sakant, daugiau gamtos tarp gyvūnų, galima daugiau jų auginti. Tai galbūt tas maloniau. Na, kaip man, tai turbūt visa augmenyje yra malonesnė. Galbūt tiek prie gyvūnų, į gyvūnus ar nekreipiam dėmesio, ar prie jų taip neprisirišam, nes tai vienus keičiam, tai parduodam, tai vėl, na toks kaip ir tai yra darbo dalis, ar ne? Ir turbūt ta augmenyje visa, tas žaliavimas visas gamtos yra tai, kas žmogų turbūt traukia. Turbūt kaime lengviau yra pasisodinti gėlių, galbūt kas gražu. Ar jūs mėgstate tai? Žinoma, kaime tai galima visur jų prisisodinti, jei tik tais yra laiko, noro, jei tik tais žmogus mėgsta. Na, kaip su gėlytėm, aš kol kas jom neužsiimu, gal dar ateis laikas, kai man labiau prie širdies bus ir visi tie darželiai, man gražu pasižiūrėt, bet pati nelabai aš prie jų dirbu kol kas. O jūsų tėvai galbūt irgi ūkininkai buvo? Taip, mano tėvai buvo ir yra dar ūkininkai ir turbūt ta tradicija ūkininkaimo ir tęs mano brolis. Taip, ir ko gero vis dėlto tas kaimas mielesnis tiem žmonėm, kurių tėvai, seneliai, ūkininkai, kaip jūs panat. Ar gali žmogus, kuris neturi nei tėvų, nei senelių be užsiminėjančių ūkių, mėgti kaimą ir galbūt pats mėgti ūkininkavimą? Manau, kad gali būti įvairiai. Priklauso, ką žmogų traukia.
Nebūtinai yra taip, kad jeigu mano seneliai ir tėveliai ūkininkavo, tai ir aš ten liksiu ir man ten patiks. Turim labai daug pavyzdžių, kur žmonės, tiesiog jauni žmonės, bėga nuo kaimo, iš kaimo ir nori tiesiog pabandyti gyvenimo mieste arba visiškai užsienyje, dideliam užsienio mieste. O yra tokių atvejų, kur tiesiog žmonės, gyvendami ten iš kelios kartos mieste, atsiranda toks, kuris nusprendžia, kad noriu gyventi gamtoj. Nebūtinai ūkininkaut, bet gyventi gamtoj, ne mieste, ne šurmulinis, tiesiog jo sielą traukia kur kitur. Taip, ramybės, taip sakant. O ar padeda Europos Sąjunga ar kas nors kokie fondai vat ūkininkams? Taip, žinoma, tai yra tai vadinamos priemokos. Bet aišku, nieko uždyka nėra. Jeigu nori vienos pagalbos, turi atitikti tam tikrus kriterijus. Taip, kad manau, kad ir ne vienas ūkininkas tuo pasinaudoja, bet kaip sakant, akis už akį, kažkas už kažką. O ar sunku tos kriterijus atitikti, ar dideli reikalavimai? Yra nemaži, sakyčiau, reikalavimai. Kartais būna ir smulkmenos, nu, bet reikia juos atitikti, įgyvendinti tuos planus ir tiesiog kitos išeities nėra. Galbūt planuojate plėstis dar kaip nors? Manau, kad šiek tiek taip. Nesakau, kad yra dideli planai, bet šiek tiek padidint ūkį yra planų, žinoma. Galbūt galvijų skaičium, nebūtinai žemės skaičium, bet galvijų skaičium.